penktadienio laidos Skiltis kelionės. Mūsų studijos svečias, verslininkas Artūras Mickus. Labas rytas. Labas rytas. Turbūt nesuklysiu pavadintama jūs ir keliautojų, nes teko tikrai pakeliauti po Australijoje, kurioje gyvenote 6 metus. Tad klausiu, kaip apskritai Australija atsidūrė jūsų tiksle keliavimo? Na, viskas prasidėjo tikriausiai nuo praeitos krizės 2009 metų, kuomet turėjau verslą Lietuvoje ir jisai, aišku, pradėjo nesisekti, kaip ir daugumai lietuvių ir tiesiog ieškojau, kur galėčiau save padėti, kur galėčiau save labiau realizuoti ir toptelėjo mintis, kad reikia kažkur išvažiuoti, pabandyti save, tai tiesiog svarščiau tarp tos pačios mūsų pamėgtos Anglijos, Amerikos ir Australijos. Australija atrodė tokia labai egzotiška, kaip ir mato dabar ekrane, tai nusprendžiau, kad ta šalis turėtų man tikti. Ar Australija tokia atvira, vat, panorusiems ten apsigyventi, ar reikėjo didelius kelius įveikti? Jo, tuo metu apskritai nebuvo daug informacijos prieš 6 metus, tai buvo 2010 metai. Apskritai nebuvo daug informacijos, kaip ten nuvykti, ypatingai lietuvių kalba, tai kažkur nuogirdom iš pažįstamų ir pažįstamų pagalbą, mes išvažiavom tenai, bet atvažiavom į visišką nežinę, atvažiavom į oro uostą ir tada iškilo klausimas, o ką veikti toliau? Ir ką veikėte toliau? Tiesiog teko laikytis kažkokių tai žmogiškų instinktų ir tiesiog susiradom būstą, pradėjom ieškoti darbų, aišku, buvo nedrasu, nes ta kalba nebuvo nei ideali, nei gera, tokia buvo labai vidutiniška, tai tiesiog kas šovė į galvą, tą ir darėm ir iš tikrųjų sekėsi. Teko ir pastudijuoti taip, ten, ar ne? Taip, nes tuo metu ir dabar populiariausias dalykas išvykti su studijom į Australiją, kadangi Lietuva neturi tokios kaip work and travel vizas, kaip turi vokiečiai arba lenkai, tai dauguma lietuvių vyksta studijuoti. Ir teko ir man studijuoti, ir žmonai studijuoti, abu studijavo marketingą, tai iš tikrųjų įdomios ir naudingos studijos. Na, bet žinoma, smagiausia turbūt kelionės po šalį, kurioje nusprendėte kurį laiką taip gyventi. Ar tą, ką matėte jūs, na, vis tiek 6 metai nemažai gyvenimo vienoje vietoje, vienoje šalyje, ar taip įmanoma pamatyti turistui, ar vis dėlto reikia ilgesnio laiko, norint pakeliauti po Australiją? Aš manau, kad turistai nepamato to viso, ką esame matę mes, nes visi vis tiek važiuoja standartiškai pažiūrėti ten Sidnėjus, Melburno, ten ir dar tų poros taškų Australijoje, kur yra pažymėta gidų, nes daugiau mes keliaujam dabar nepramintais turistų keliais, ten bendravim su vietiniais, kurie nusako, va, ten yra gera vieta, ten kai kurias vietas galima privažiuoti tik tai vadinamais džipais ir panašiai, tai atrandam iš tikrųjų labai įdomių vietų. Kokius tos perliukus įvardytumėt Australijoje aplankytus, kurių galbūt tikrai nėra giduose? Tikriausiai labiausiai paliko didžiausią įspūdį, tai balčiausio smėlio paplūdinys, tai jis iš tikrųjų yra labai yra baltas ir vasarą, kuomet tu atkeliauji į paplūdimį, tau iš tikrųjų reikia akinių, nes praeina minutę, dvi ir no, tavo akis pavargsta, nes tai yra labai balta, labai, labai, labai šviečia akis ir tai tas kontrastas dar su tuo mėlynu vandeniu, tai šis fantastika. Pats klimatas, lengva prie jo prisitaikyti ar sunkiau atprasti? Sunkiau atprasti, aš manau, yra, nes visų pirma, pirmi metai buvo šiek tiek sunkus adaptuotis, nes pirmais metais užklupo mūsų šiluma, kuri buvo virš 40 laipsnių, tai o tuo metu buvo kaip tik pas mus žiema, tai organizmas nesuprato, kas jam yra ir iš tikrųjų buvo sunku ir kvepuoti ir tiesiog pats nežinai, kas darosi, tai tiesiog stengiasi laiką praleisti daugiau uždarose patalpose, kur yra kondicionierius ir panašiai. Patys australai lengvai įsileidžia į kompaniją, svetimšalius, atvykėlius. Kaip apibūdintumėt pačius australus? Australai yra labai draugiška tauta ir jie mėgsta pagelbėti ir padėti. Ir daugiausiai mums tikriausiai pradžioje ir padėjo tiek australai, tiek anksčiau tenai iškeliavę tiek lenkų emigrantai, tiek rusų emigrantai. Tai negalim sakyti, kad australai yra ten kažkokie tai čiabuviai. Tai australai yra daug migrantų, daug visas tautų katilas.
Na, kalbam, kad užsiminėte apie lietuvių bendruomenę arba lietuvių išeivyje. Ar teko bendrauti, ar aktyvi lietuvių bendruomenė Australijoje, jūsų nuomonė? Taip, tos bendruomenės yra labai aktyvios, ypatingai jos yra aktyvios tarp jau senai atvykusių lietuvių, tai po pirmo ar antro pasaulinio karo. Ir jie iš tikrųjų stengiasi palaikyti lietuvybę, dažnai švenčia šventes, vasario 16, sausio 13 ir prisimena, ir jie yra labai tautiški. Galbūt naujai atvykusiems lietuviams tai nėra labai įdomu, nes nu, mes pripratę gyventi Lietuvoje ir mes galbūt nejaučiam tų sentimentų tokių. Ir gal labiau mūsų yra įdomi tuo metu Australija ir pakeliauti po pačioje, bet tai yra aktyvios bendruomenės, tiek Sidnėjai, tiek Melbourne, tiek Brisbane, tiek toj pačioj Canberra mes buvom, tai linkėjimai jiems labai buvo malona ir labai buvo šiltas priėmimas. Artūrai, žiūrovai mato gausiai iliustruotą galeriją jūsų kelionių įspūdžių. Ar yra Australijoje vieta ar gamtos kampelis, kur na, mielai grįžtumėte ir dar tikrai grįžtė ne kartą aplankyti? Tai aš manau, kad visa Australija jinai yra ypatinga tuo, kad ta gamta iš tikrųjų yra įspūdinga. Tai kaip ir matote ekranuose, daugybė paplūdimių, kuriuose kiekvienas yra kažkuo tai įdomus, ypatingas, galima pamatyti tų pačių banglininkų, ar štai matote nuotraukose, yra ir tų kengūrų, kurios yra mielos ir jos prieina prie tavęs ir jos nebijo tavęs, tai visa ta aplinka sudaro tokį jausmą, kad ten norisi grįžti ir ten norisi gyventi. Ir kartais atrodo, kad aš ir gyvenau kažkada Australijoje. Tik tai ten sugrįžot po kurio laiko, ne? Tai sugrįžau po kažkurio laiko namo. Tai dabar klausimas, grįžtate ten, grįšite, planuojate, kokie artimiausi planai? Kadangi mano verslas susijęs su Lietuva, tai aš visada būnu tiek tarp Lietuvos, tiek tarp Australijos. Tai Australija, aš manau, yra mano namai, o Lietuva yra antri namai šiuo metu. Na kągi, belieka palinkėti smagių kelionių, ieškojimų. Australija, atrodo, bus išmaišytas skersai išilgai per visą gyvenimą ten. O aš padėkosiu Artūrai, kad radote laiko ir noro atvykti ir mūsų studiją pasidalyti įspūdžiais. Ačiū. Ačiū Jums.